Čia grikinė, grikinės babka skaitos grikinė. O kitai ena bandas nunešė ant lapo. O restauracijos kaip gyvas. Kaip gyvas Vincentas Krivė. Sveiki gyvi. Malonu, kad susirinkot pabūt su mūsų didžiuoju Krivė. Tai užeikim gal į vidų. Sveiki gyvi, mėly subartoniškiai, mėly dzūkai. Man nepaprastai gera, malonu, vyčiau šventė visuomet, kad aš patenku į Dainavos kraštą, kuriame gimiau, išaugiau ir daug metų jau bedirbdamas vis tiek suaugau su Dainava. Ir prie jos pririšo mane ir gimtieji namai, gimtieji žmonės, pažįstami draugai. Bet labiausiai tai Krivė, Vincas Krivė Mickevičius. Mūsų didysis Dainius, mūsų didysis dvasingas mokytojas. Kaip jisai kiekvieną įvykį, kiekvieną istorijos gabalėlį, kaip jisai su kokia atida, su kokiu nuoširdumu aprašė, apskelbė ir pateikė mums, imkit, žiūrėkit, skaitykit, džiaukitės. Ar tai būtų istorijos įvykiai, kur iššaukia dvasę mums, taip sakant, prilygti tiems didžiavyriams, kurie šitaip atkakliai gynė mūsų kraštą, mūsų tėvynę. Ar įvykėliams, taip sakant, paprastutiems, paimtiems, atrastiems taime. Bet kaip pateikė su tokia meilė, su tokiu nuoširdumu, tai visiems pasidaro tas įvykis. Brangus, savas, nuosavas. Aš 56 metais, kai perskaičiau Dainą apie arą konservatorijoje, studentas būdamas trečiam kurse, tai vos į kalėjimą nesėdau. Nes ar teko skaityti Dainą apie arą? Ne, o paskaityk taip. Tai ten laisvė, tai o. Ten aras kokias mintis dėsto savo, taip sakant, svajonėse apie laisvę. Nes manyje šitam, kad dzūkai sako, kuparė, tai yra nemažai mūsų literatūros, ypatingai Krivės, prikrauta ir atidarysim, taip sakant, ir pavartysim.
ten tuos įvykius ir puslapius ir lapus. Ir... Tai va, siūlau šitą progą pasiklausyti Vinco Krėvės apsakymą, kuris vadinasi Silkės. Buvo pusiaugavėnis. Į pavasarį virto. Dienos buvo šiltos, saulėtos, sniegas visur tirpo, klonelėmis, vagomis, vidukelėmis, bėgo upelį ir šniokšdami pasakojo pavasario pasaką, pranešdavo, kad jis jau arti, arti. Moterilis, ar neturite šerių, vištų, kiaušinių? Pirštų langan dausdamas vieną tokią dieną klausė Kušlius. Buvo tai senas žydelis. Lygiai akių apžiūrės raudona barzda, plaukai žili, barzda pusiau ir tas pusiau žilumas visai negadino ir neslėpė jo įgimtos plaukų spalvos. Jis buvo labai kušlas ir beveik nieko nematė, kas yra po kojomis, todėl eidamas priekį jie visuomet čiupinėdavo lazdą, visai kaip aklas. Na kodėl tu nenusiperkinis savo akinių, klausdavo nesikį žmonės. Akinių? Iš kur aš imsiu pinigų akiniams pirkti? Klausdavo jis ir sunkiai dūsaudavo. Daugiausiai jam tekdavo nukentėti nuo sodžiaus vaikų. Ir mėgų pakišti jam po kojomis pagalį ar ką kitą, kad tik kušlius sukloptų. Tai būtų juokų. Bet jis gerai žinojo tuos norus ir labai būdavo atsargus, kada matydavo žaidžiančius vaikus ar pusbernius. Ir kam jūs pirkti darėti senam žmogui? Priekaišiai kalbėdavo lazdą stumdamas, kyčiant kelių pakištą pagalį ar akmenį. Ir tai būtų gerai, aš nuvirstau ir užsimuštau. Bet pirkti jis niekuomet nebepykdavo. Matyčiau, jo širdis buvo pripratusi prie tokių pajuokimų. Vasarą ir žiemą vienodai apsitaisęs, ėjus per sodžius nešdamas rankoje pintinę su kiaušiniais, maišą krautuvėlę ant pečių ir neaplenkdavo ne vieno kiemo. Dabar jis aštumėjo po gazdulės. Langu ir klausė, prie stiklo priglaudė sausį, ką sakys ją moteris. Moterilis, ar nereikia adatų, degtukų, moilo, silkių? Nagi užėk, užėk, pažiūrėsim, pakvietė vidun Gerdvydienė. Čia sunkiai dūsaudamas kušlius vos perlipo per slenkstį, matyt buvo labai pavargęs. Pagarbintas dievas, pratarė nenusijimdamas kepurės. Per amžius atsakė vien Gerdvydienė. Kušlius nuėjo prie langų, prie skobnių, kur šviesiau pasidėjo ant tų suolo maišelį su prekėmis. Pintinę su kiaušiniais pakišo po suolų, prieš tai papaksnojas lazda, ar ten yra ko. Kibirėlį su silkimis pasistatė greta ant suolo ir nuklojo lopinį, kuriuo uždengtos buvo silkis. Nu, eikit, žiūrėkit silkių, pakvietė moteris pakviesdamas į paviršių parinkdamas vis mažesnės silkės. Kiek jūs imsit? Dvi, tris? Gerdvydienė nulindo nuo priekrosnio, pasitaisė suknelę ir priejusi į suolą pradėjo rinkti silkes, kurios jai geriausias. Va tu man visas geriausias silkes išvedi, kai kas jums šitas? Nieko nieko, paėm žmonės ir šitas, kai nebus gerelesnių. Gerdvydienė išsirinko penkias silkes ir pasidėjo jas ant uslano. Tai kiek tu dabar nori užės kiaušinių? Kušlius paėmė silkes į ranką, pakilnojo, pavartė, pasvėrė. Tie kiaušinių. Kiaušiniai dabar pilnus, o silkes įsirinkai pačiai didžiausias, o drėk. Rėpios kaip vištos. Ir kištelėjo silkes Gerdvydienė į panosin. Tu man akis nekaišio, aš nekla gerai matau, silkes kaip plokštės. Geros plokštės. Kad aš per visą savo gyvenimą geresnių nevalgytau, o duosi ketvirtą kapos dalį. Ketvirtą kapos dalį? Už tokias plokštukės šetau tau savo silkės nereikia jų man. Gerdvydienė sumetė. Silkės atgal į kibirėlį ir nusigręžus eina į priekrosnį, kur ant mažo uslanėlio padėtas jos verpstis. Nu, tai kiek duosiu, sakyk, kiek duosiu. 8, jei nori, tai imsiu.
aštuoni kiaušiniai, už jų tokias penkias silkes, kad mano nedraugas tiek turėtų, kaip man pačiam vargiau atsieina, 14, duosi. Gerūnis, daugiau nepridėsiu nei vieno skatiko. Gerdvilienė pasistatė verpstį, pasiselino kuodelį ir pradėjo verpti, ir silkės ją visai nerūpė. Kušlius ima silkes į rankas, bet į kibirėlį dar nededa. 12, duosi. 10. Paskutinis žodis, daugiau nepridėsiu nei vieno skatiko. Negaliu, dieva aš negaliu, man pačiam jau atseina. Kušlius deda maišelį ant kupros ir eina į duris. 12 duosi, klausia sustojęs prie durų. Sakiau 10 ir nesiderėk, veltui aš nemažas vaikas. Negaliu, dieva aš negaliu. Negali ir nereikia. Kušlius išėjo į kiemą. Priejo prie lango ir dar sykį klausė. Moterį, 11 duosi? Dar akis nalenda, sakiau 10. Kušlius minutėlę stovi, masto. Grįžta, ar tolyn. Na, kaip negrįžę, jei uždarbė bus, na, 5-6 skatikai, gal ir visas 10-okas. Sugrįžęs vidun, deda savo įrankių senon vieton. No, nešk kiaušinį, vien silkių. Marcelė paimti iš jos silkės kreipėsi Gerdvilienė į samdininkę, o pati su dubenėlį išėjo į priemenę, kur spintoje sukrauti kiaušiniai. Toj neatsikėlusi pasiekė iš kampo dugnelį, kuriuo uždengdavo puodus su karštu viralu, kad juos namusiais nekristum, ir sudėjo ant jos silkes. Tada Gerdvilienė atnešė kiaušinių, kušlius visus apžiūrėjo jų. Ir krakė, ir ant saulį žiūrėjo, ir jau sudėjo. Kokius tu čia man duodi kiaušinius, šaukės dabar kuškius. Tas matė tokius kiaušinius, už jos man niekas dviejus katikų neduos. Nenori, nereikia, merkinėje parduosiu. Marcelė, atiduok jam silkes. Nu, tam tai greitai. Tyliau ir taikiau kalba kuškius. Tu man dar duosi keletą keptų bulvių. Nedau aš nieko nevalgiau. Monikė atsigrėžė Gerdvilienį dukterį, paduok jam bulbių. Toli pasėmė rieškutės ir pabėrė ant skobnių. Kušlius nusilupo ir įvairiau 2-3 suvalgė. Kutas susidėjo kišenį. Va tuo metu, kada kušlius lupose ir valgė bulbės, Marcelė pasėlinasi ištraukė iš kibirėlių jam vieną silkę, antrą, trečią. Tai pasilino, kad niekas nepastebėjo, kaip jas paėmė ir paslėpė už verpščio. Vienas piemuotai pamatė, kai jas paslėpė, dirstelėjo į ją, mirktelėjo ir nusikvatojo visą gerklę. Ko dabar gerklę plėšė, nusistebėjo Monikė, paleido nasrus kaip trimitą. Iš seno žmogaus juokėsi, kad jam sunku, skundėsi kušlius rydamas bulbės. Negerai iš pavargusio juoktis. Susidėjęs bulbės kišenį pasiaiškino, parnešiu mano bobai, ji labai serga. Užsidėjo naštą ant pečių ir sunkiai atsiduso. Ui, kad mano nedraugui būtų taip lengva gyventi, kaip man lengva. Tada kušlius išėjo į kiemą, priejo prie lango ir dar sykį klausė. Moteris, 11 duosi. Dar akis nalenda, sakiau 10. Kušlius pastovėjo, eit ar neit, grįžt, na kaip negrįžti, jei uždarbio bus 5-6 skatikai, gal ir visas 10-okas, sugrįžęs vidun deda savo įrankių senon vietą, nu, nešk kiaušinių ir imk silkių. Gerdvilienė išėjo rinkt kiaušinių spintoj, o kušlius padėjo visas silkestas, kurios buvo surokuotos, užsidėjo naštą ir išėjo. Kada kušlius peržengė slenkstį, piemuo ir Marcelė vėl nusikvatojo. Tai judu begėdžiu, dabar jam kokį šposą iškrėtė, tada siprotėjo Gerdvilienė.
Marcelė pakėlė už uodegų, pakėlusi tris silkes. Tai tu begėdė dabar jam jas pavogė. Och, mažniulia. Marcelė ir pimo dar garsiau nusikvatojo. Gėdos tu neturi. Persų dienos uždarbį pavogė, o ten šeima gal nevalgysi laukia. Neims, jo galas liovėsi juoktis Marcelė. Jie mūsų žmogų netiek apgauna. Tai jų darbas. Bet pažiūrėsim, ką tau kunigas pasakys, kai nueisi iš pažinties. Marcelė visai nutilo. Jai net baugu pasidarė, pagalvojus apie kunigą. Vėlgi jai toptelėjo širdin, kad gal kušnių su šeimynai iš tikrųjų badauja. Ir prisiminė jį, kaip jis įvėriai valgė keptas bulbės. Pasijuoksi, tai judoname pasaulyje. Tai silkes įsikandus dantys, nereikės prašinėti, kad kušlius jas nuo jūsų atgal priimtų. Dar vienas nusidėjimas dievui žydam apgal bandė teisintis Marcelį. Irgi mūsų viešpatį dievulį nukankino, nukryžiavo. Oi, mergelė, sunkiasi duso Gerdvilienė. Mes kasdien savo mieliausiai dievulį kiek kankinam, kiek kryžiuojam. Ir jis vis mums atleidžia. Prisisapnavo Marceliai, kad jį pateko dangon. Čia buvo gražu, gražu, kaip Pivašiūnų bažnyčioj. Visur žiburėlį, dega žvakės, dievulį žilas, ilga barzda, sėdė aukštai ant altoriaus, o aplinkui angelėliai vieni mažiai, mažiai, kaip panelė švenčiausios paveikslė merkinėje, lėtioji aukštai ir žemai, kiti jau su ilgais rūbais apsitaisę, su ilgais sparnais, klūpauja pas altorių, rankutę susidėję, kaip jauni kunigėliai ar klierikai, ir garbina dievulį. Visas dangos pilnas numirėlių. Iš tų, kurie buvo gyvi, Marcelė nepastebėjo nei vieno. Ir jai net baugų pasidarė, pagalvojus, ar pati nebus numirusi, kad dangun pateko. Tik kada jį mirė, niekaip negali prisiminti, bet mąstyti nebuvo kada. Nes pro mažasias durėlės, kuris stovėjo į dangų, pradėjo brautis vis daugiau ir daugiau numirėlių. Taip, kad ją nustumė į kampą ir prispaudė prie sienos. Prisigrūdo tiek numirėlių dangui, tiek žmonių merkinės bažnyčioje per šventojo roko atlaidus. Buvo čia daugiau vyrų, moterų, ponų, kunigų ir praščiokų žmonių. Ponai ir ponios sėdė už grotelių arčiau dievo sosto. Tai pamačius Marcelį net atsiduso, tai dievuliau. Va ponams tai ir danguje geriau. Marcelį pamatė daugelį savo pažįstamų. Buvo čia Lukošiūnas, Petras, jos krikštatėvis, pas kurį 5 metus tarnavo ir piemene, ir pusmergė. Buvo ir Vakšienė, jos krikštamočia, kuriai padovanojo šilkinę skarelę, kai ėjo pirmosios iš pažinties. Tiesa, skarelė buvo nebe nauja, net mažas kylutė blizgėjo vidury. Bet Marcelė ir dabar ją raišė, kai tik eina kur didesnį atlaidan. Buvo ir tokių, kuriuos Marcelė vaus, bet pažino. Stovi Marcelė prisiglaudusi prie sienos ir dairosi. Mato ten toli prie grotelių. Klūpauja jos sena motutė ir pajuto Marcelį, kad taip pasilgo savo motutės, taip pasilgo, jog širdį kaip replimi suspaudė. Tai jau dabar įsikalbės, tai įsipasakos, tai įsirokuo savo vargelius. Tik kad kadaise, kada motutė buvo gyva ir pas ją ateidavo, kiekvieną šventadienį nieko nebodama Marcelė braunasi tiesiai ten, kur klūpauja jos sena motutė, daro savo kelią ir alkūnėmis, ir šonais, tą pastumė, tam koja užvynė. Vėlis net piktinasi, net šaiposi iš jos, bet Marcelė nieko nepaisė ir braunasi tolyn, ir kai taip įsibrovė į patį dangaus vidurį, ir iki motutės buvo visai nebetoli, va porą žingsnių bežengti, pastojo ją į kelią angelas. Jis buvo su baltais rūbais apsitaisęs, per petį persijosias raudoną juostą su auksiniais blizgeliais, o rankoje laikė didelę auksinę buožę. Kuo dabar brauniesi, kaip nesivaimėlį,
ir trukdė vėlims Dievo tėvą garbinti. Apžvilgys ją nuo galvos lygi kojų ir dar pridūrė. O atėlė apškretusi ir trinį baltus vyrubus. Marcelį pasidairė į save tikrai visą apškretusi, apsisegusi kasdienę suknelę, marškiniai gal dvi savaitės nemainyti. Susigėdo Marcelį neatsigando ir galvą žemynų leido. O angelas žiūri ją vis rūščiau ir rūščiau. Ko dabar atsinešiai silkių dievo namuosna, ar kad vanka darytai, duoki silkės to išmiosiu jos. Marcelė žiūri tikrai rankose laiko silkės, tas pačias, kurias buvo pavogusi iš kušliaus kubirėlio. Taip jas atsineši, kaip čia atsineši, niekaip negali suprasti. Prisiminėti, kad ta silkės jau seniai buvo suvalgiusi ir dar labiau įsigando. Ir pajuto Marcelė, kad nuo silkių varva per pirštus kystimas tiesi ant suknelės. Marcelė atkišo silkės, norėdama greičiau jas atiduoti angelui, bet tas pašaukė kitą mažesnį ir tarė jam, ko imk iš jo silkės ir išmeski laukan, danguje yra savo valgymų ir savo gėrimų nežemiškų, silkės čia nereikalingus. Jau mažas angelėlis atkišo rankutes, norėdamas paimti šio silkės, tai iš dangaus vartų pasigirdo rūstus balsas. Atidokite mano silkės, tas silkės mano, kurias į man pavogė. Marcelė atpažino kušliaus balsą ir dar labiau įsigando. Ar tai danguje nėra tiesos? Ir ten pavaldus ant žydus kvioną daro, nesiliauja kušlis. Tai tu silkių prisivogusi dangų nateisi, dievo navos navoktų daiktų atsinešusi, klausė ją angelas. Paimė šią už rankos ir veda per visą dangų tiesiai į dievo sostą. Marceliai tokia gėda, tokia gėda, įmanytų įskradį žemėn prasmektų. O visi tai tik tai traukėsi nuo jos, iki būtų niežai susikrėtusi ir pasipiknė šaiposi. Vagilka, žydas į kas pavogė? Tai pasipiknė vėlės šaiposi iš jos. Skaudžiausia Marceliai buvo ir pro tą vietą, kur gerai grito klūpavo jos sena motutė. Nors akių nepakėlė, bet pajuto, kaip motutė gailiai, gailiai ją pažiūrėjo. Pajuto Marcelė ir parodonavo, kaip Putino uoga. Tai to kušliaus silkės pavogiai. Paklausė ją dievulis, kai priejo prie jau sostų ir atsiklaupė prie šaltorių. Marcelė tyli, kaip nebylė, ir dreba, kaip apušės lapas. Dievulis tyli. Ir laukia, ką Marcelė atsakys, nesulaukęs jos atsakymo, atsigrėžė į savo angelus ir tarė jiems, paimkite ją, išmeskite iš dangaus pragaran, atiduokite velniams ir te kankina ją, amžių, amžius. Vos tik dievulis taip ištarė, tuoj prie Marcelės prišoko, angelai nespėjo nei atsidusti, kai ją išmetė iš dangaus ir užrakino vartus. Va čia buvo neuru, tamsu ir baisu, vos tik durys užsitrinkė, tuoj prie Marcelės prišoko vėliai, jie buvo raguoti, uodeguoti, išgerkliu jums į liepsną kaip iš krosnės, į vienas per kitą, lindo į Marcelio pas bjauriausias, talkysi jau ją pasmeigti šakėmis. Pamačius tai Marcelė įsikibo į dangaus rūko ne savo balsu ir nubudo. Nubudo Marcelė visą nuprakaitavusi, drebanti kaip apušės lapas. Ir ilgai sėdėjo patale susirangiusi kojas ir rankas, bailiai dairydamas į duris ir langus, ar nelenda pro kurį nors nelabasis. Paskui persižegnojo,
peržegnojo patalą, aslą, duris, ypač žegnojo duris ir langus. Apžegnojusi viską, nulipo aslon ir pradėjo atsargiai slinkt prie lovos, kurioje miegojo Gerdvilienė. Čia tamsoje susirado jo suknelę, įsitraukė iš kišenės raktelį, kuriuo buvo rakinama spinta, atsargiai, kai nesugirgždėtų, atsidarė priemenės duris, atsirakino spintą ir tamsoje, apgraibstomis, dažnai pasiklausydama, ar nepabudo kas nors, pradėjo ieškoti puodynės, kurioje, kaip ir gerai žinojo, buvo sukrauti kiaušiniai. Pagaliau surado vieną. Įkišo ranką, čia saldaus pieno būta. Kitom pirštais pataikė grietinį, ten vėl pirštais pataikė kruopos. Pagaliau susirado kiaušinius. Atsiskaitė tris. Užrakino spintą, o kiaušinius pakasė priemeniai į smėlį, kurio buvo užverstas visas kampas, kad žiemą būtų kuo pabarštyti nušluotą aslą. Tuomet vilko atsargiausiai sugrįžo atgalio, padėjo raktelį, iš kur buvo pasiėmusi, ir atsigulusi į lovą, ramiai užmigo. Ryto metą Gardvilienė stebėjusi, kad spintos ir priemenės durys, o ir jos sveika suknelė, visos pienuotos, jaugi jūs įsapnavusi ir spintų nuėjusi. Apžiūrėjusi, bagi geriau indus, pastebėjau, kad ne visi kiaušiniai. Ir užsipuolė piemenį. Tas gynėsi ir keikėsi, kad neėmės, bet Gerdvilienė juo neįtikėjo. Marcelė girdėjo viską ir tylėjo. Dabar kiekvieną vakarą kapsto smėlį tikrindama, ar tebėra dar kiaušiniai. Ir nekantriai laukia šventadienio, kada nuneš juos į merkinę, atiduoš žydeliui ir tuo būdu užsimokės už pavogtas silkes. O tada jau nebebūjos, kad lieps ją vėl dievulis išmesti iš dangaus už vagystę. Tai va, taip baigės šitą, taip sakant, istoriją. Ačiū uždėmesi.